Negana tik sakyti, kad mes krikščionys, bet reikia krikščionimis būti konkrečiose situacijose, sakė popiežius Pranciškus, komentuodamas sekmadienio evangeliją. Separare che il bene dal male, il giusto dall'ingiusto. In questo senso è venuto a dividere, a mettere in crisi, ma in modo salutare la vita dei suoi discepoli, spezzando le facili illusioni. Jėzus atėjo ugnimi atskirti gėrį nuo blogio, teisumą nuo neteisumo, atnešdamas tokią nesantarvę. Jėzus nori supurtyti savo mokinių gyvenimus, nušluoti iliuzijas, kad krikščioniškame gyvenime leistini kompromisai, kad galima būti krikščioniu, nemylint savo artimą. Jėzus nori, kad jo mokiniai neveidmainautų, kad bet kokia kaina būtų ištikimi Evangelijai. Negana tik sakyti, kad mes krikščionys, bet reikia krikščionimis būti konkrečiose situacijose, visada liudyti Evangeliją, kuri yra ne kas kita, kaip meilė Dievui ir žmonėms. Testimoniando il Vangelo che è essenzialmente amore per Dio e per i fratelli.